Labas, Mariu, labai malonu tave matyti čia vėl. Man tave irgi, kaip visada. Kaip rusai sako, nikašleiš, viskas gerai? Sveikas gyvas visiems priešams ant pykčio. O naujų metų naktį šaudai petardas ir kaimynų šunis, kad jie nelotų? Ne, aš naujų metų naktį džiaugiausi, kad staiga atėjo momentas, kai bent jau, nu, ir paskui ten prasidėjo Facebook'e visokie iš kitų ten miestų ir rajonų ir Vilniaus rajono, kad 11 valandą nešaudė iš esmės. Aha. Iš esmės, nu, reikia tikrai pripažinti, kad šį kartą buvo na, gerokai mažiau. Pirmiausia, nuo manęs, bet sakau, aš po to sprendžiu iš to, kas, nu, kas Facebook'e, tai iš esmės nu, didžioji dalis, ten kai kurie buvo, kad pas mus dėja tiek pat, bet absoliučiai, nu, kokie 80% visi, kad žymiai mažiau. Dėja, gerai. Nu ką, mes turim labai įdomių dalykų pasaulyje, kaip visada pasaulis nesuo vietoje. Pasaulis rytas į pražutį. Matau iš tavo... Tu kalbi mano frazę. Aš nežinau, gal tu man. Man žinai, ką priminė, norėjau pasakyti, kad mane plagiuoja ir, nu, jau kai aš prisiminiau, dabargi bifas pas Solonina ir su Feiginu. Mhm. Aš Solonina, nu, šiaip gerbiu, jisai tikrai geras vyras yra, nors ten, pavyzdžiui, iki šiol nesupranta, kad nacionalizmą nėra nieko blogis, nacionalizmą painioja su ultranacionalizmus. Jis ten, okay, bet jisai ant Feigino pavarė. Kas čia toks tas Feiginas? Tada Feiginas ant jo pavarė. Kad kas... Ir Feiginas, žinok, ten buvo, nu, akivaizdu, kad neteisus. Ten faktų pripainio, kad Solonino mama negalėjo pagal faktą gimimo metų tvarka būti ten, kuris jisai sakė, kad nei buvo ten tokių klėdesių. Ir Soloninas atsišaudė. Bet viena vietoje Feiginas Soloninas, šitas plagiatorius. Soloninas, jis atsišaudo raštu. Gerai. Sako, nu, mano šiai knygos labai daug kur išleistos. Kas yra tiesa? Daugybė kalbų ir taip yra. Sako, bet niekada nieks, visai, ko tik nori mane vaidu, bet niekada plagiatorių, žinai. Gerai, klausom, Amerika turbūt, ne, pirmiausia. Jo, Amerika, pradedam nuo Amerikos, nes turiu prisipažinti, kad šiandien žlugo mano žydroji svajonė. Kas tai būtų? Na, vėlgi čia iš karto jokais aš aišku tai sakau, bet jeigu rimčiau, tai iš tikrųjų politinė svajonė tokia būtų, buvo, kad na, kaip nors kažkokiu neįmanomu būdu dar galėtų laimėti Heilį. Ir tada jinai, aišku, aš beveik nebijoju, kad nelaimėtų prieš Bideną. Ir tada mes Amerikoje turėtume pagaliau tikrą politinį lyderį. Tai šita svajonė šiandien jau galutinai žlugo mano įstikinimu. Šatit. Nes sakau, dar kartą, tai, nu, ne, čia jau iš esmės... Čia jau 100%? Aš, ten yra tokių dalykų, na, sakykim taip, iš esmės yra šito jų aukščiausio teismo sprendimas, kuris bus vasario 8 berods dieną, jeigu aš gerai prisimenu. Dėl to, ar Trumpas apskritai gali dalyvauti, ten, žinai, pora valstijų nusprendė, kad negali dalyvauti jokiuose pirminėse rinkimuose, nu, apskritai rinkimuose, nes ten pagal jų tą konstitucijos pataisą, kad žmogus dalyvavęs arba prisidėjęs prie sukilimo, nu, tai turbūt toks lietuviškas žodis, tai prasme, yra, tai negali dalyvauti. Nu, čia iš esmės, kaip pas mus sulaužės priesaiką, nu, kažkas atitikmo panašus toksai. Tai jeigu kartais taip įvyktų, kad aukščiausias teismas pasakytų, kad negali, va čia jau būtų įdomu. Tai nereiškia jokių būdų, aš to čia pasakysiu, tai prasme, kad tai kažką pakeistų. Bet iš esmės, na, dėl rinkėjų pačių respublikonų, bet pačią padėtį tas galėtų keist, nes nu, tada įdomi situacija darytųsi. Nes vėlgi, čia, prasme, kol kas mes turim porą valstijų, kurios tą nusprendė, kad čia, tai porą valstijų čia nieko nepakeis, nes kitos gali taip ir nesimčia tokio. Tai va, tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, vėlgi, Trumpas dar turės bet kokiu atveju, na, laimėjo, na, iš esmės jau laimėjo, galima sakyti, tuos rinkimus, nors jie dar net neprasidėjo. Jisai turės su Bidenu galų gale vis tik tai tą pagrindinę kovą. Tai ten irgi, ten nuo daug ko priklausys, bet, na, pavyzdžiui, tokie dalykai kaip teismai, jau dabar pagal apklausas galima matyti, kad tas gali turėti įtakos. Nu, kol kas neturi jo rinkėjams, bet jeigu, pavyzdžiui, net čia New Hampshire, tos paskutinės valstijos, kur balsavo apklausą, ar net prieš ją daryta apklausa, žodžiu, kad
ten, kur, žodžiu, jeigu klausimas, ar, na, ką šiandien rinktumėtės, ar Bideną, ar Trumpą, tai Trumpas laimė, ten keliais procentais nedidelė persvara. Bet kai toj pačioj apklausoj klausia, o jeigu būtų pripažintas kaltu ten tuose bylose, kurios iškeltas, ir tada apsiverčia. Tada vėlgi nedidelė labai persvara, bet Bidenas. Tai reiškia, na, jau iš to galim spręsti, kad vis vien skirtumas būtų nedidelis, jeigu tarp Bideno ir Trumpo, tai tą poveikį galėtų padaryti. Bet jeigu kalbant apie Heilį, aš manau, kad jos viltis, na, sakau, nebent čia vat kažkokia sugriautų viską, čia tas konstitucijos, to aukščiausio teismo sprendimas, ar nu, kažkokia tokia, nu, nežinau, numirtų Trumpas, niekam nelinkiu, bet visi, nu, kažkas gali gyvenime atsitikti, bet realiai politiškai, nu, nebėra jai jokių galimybių, nes reikia suprasti, vėlgi čia mes, dėl ko aš ir šitą temą apskritai norėjau pašnekėti Lietuvoj, na, mano įsitikinimu, nepaisant to, kad aišku, ten televizija, net ir korespondentą turi ir, sakykime, ten kaip korespondentas Lietuvos, aš turiu mintį, Lietuvos televizijos, jisai kaip pakankamai neblogą darbą daro, bet mažai mes kalbam apie Amerikos rinkimus, o nuo jų priklauso, nu, aš nežinau, nu, visų mūsų daug kas tikrai priklauso nuo tų rinkimų. Tai užtat mano įstikinimu nėra net paaiškinta žmonėms, kad vat, šituose būtent vakar naktį, na, mūsų laiku vakar naktį, pas juos vakar vykusiuose rinkimuose, kurie pasibaigė vakar naktį, Trumpas laimėjo ne tik prieš Heilį tarp savo respublikonų, jisai laimėjo prieš savo priešininkus, net ir demokratus ir nepriklauso. Nes ten, čia pakankamai unikali valstija, kur jinai pirmiausia maža labai, ten, kur čia? New Hampshire'as, tai ten nepilnai 1 400 000 gyventojų. Tai, nu, Estija. Jo. Jinai labai maža ta valstija yra, kitas dalykas toj valstijoje, yra pakankamai unikali situacija, kur daugumą sudaro net, nu, kadangi tai pas juos yra registruoti tie rinkėjai, tai daugumą sudaro tie vadinamieji, arba jie vadina neregistruotais, arba nepriklausomais. Mhm. Ir apie 40% iš viso valstijos yra nei respublikonai, nei demokratai, nu, oficialiai, o nepriklausomi. Ir todėl Heilį išsirinko tą valstiją, nes, na, nu, pirmiausia ten pagal tą jų pirminių rinkimų sistema, na, iš esmės, jeigu ten pirmas dvi valstybės, ko gero netgi, aš dabar tiksliai neprisimė, tai man rodos, kad net nėra buvę, kad kas nors būtų laimėjęs, kur nelaimėjo nei vienos iš dviejų pirmųjų valstybių. Jos labai svarbios tam, nu, tendencijai nustatyti. Tai jinai toj valstijoje, žodžiu, todėl ir susitelkė, mažai dėmesio netgi skiria Jovai ir susitelkė į tą valstiją ir niekas. Žodžiu, iš esmės, vėlgi, rekordinis dalyvavimas rinkėjų, na, gerokai ten viršijo kokį, na, turbūt ten buvo, jeigu aš gerai atsimenu, 280 kažkeli ten tūkstančiai, 87 gal tūkstančiai iš viso dalyvavusių daugiausiai toj valstijoje rinkėjų, to respublikonų, aš turiu mintyje rinkimus. O šį kartą dalyvavo, na, aš manyčiau, kad galtinis rezultatas bus kokie 320, tai žodžiu, apie 50 tūkstančių daugiau rinkėjų dalyvavo. Aišku, kad iš jų nemaža dalis yra būtent tų nepriklausomų. Nepaisant to, Trumpas laimėjo ir esmė yra kokia? Esmė yra ta, nes vėlgi pagal apklausas, jau tuos, nu, išėjus rinkėjų, tas exit polls vadinamosius, pagal apklausas Heilį tarp tų nepriklausomų, jinai laimėjo ten ir gana akivaizdžiai, 2-1, ten 60 su viršum prieš 30. Bet esmė yra, kad Trumpas laimi tarp tų, kurie save laiko respublikonais, 3 iš 4. Tai yra, aš sakyčiau, kad tai yra sekta. Tai yra nebe partija, tai yra sekta. Šiaip New Hampshire'as jis yra šiauriau netgi už Connecticut'ą, kas yra jau... Ne, tai čia jau prie Kanados sienos. Tai čia šiaurė, čia netgi ne rednekai, čia jankiai. Čia Jankis iš Connecticut'o karaliaus Artūro dvare. Ir čia, ir, na, tas pats buvo šitam
Nu, kadangi ten ne pirminiai rinkimai oficialiai, o tas kokosės vadinamieji, ten kitaip biški, bet, bet iš esmės tas pats ir Ajovai buvo, bet šita, nu, vis, net tokioj valstijoje kaip New Hampshire'as, Trumpas laimė, sakau, 3 iš 4, kurie save laiko, nes ten galima balsuoti, Trumpas ten melavo, kad galima balsuoti demokratams, tai demokratams balsuoti negalima, ten turėjai iki praėjusio spalio persiregistruoti ir tik tokiu atveju galėjai na, balsuoti tuose rinkimuose ir, sakau, tai yra praėjęs spalis, tai yra kiek čia 3 mėnesiai, daugiau kaip 3 mėnesiai prieš iki rinkimų. Tai, bet ten gali balsuoti va tie nepriklausomi. Ir todėl Heili ir visa, ir vėlgi ten ne vien Heili, esmė yra, vėlgi, ko mes nesuprantam apie Amerikos rinkimų sistemą, kad tenais yra, na, mes įsivaizduojam, nes, na, paprastai, nu, pas mus čia nu, yra rinkimų štabas, ten dar kažkas čia aplinkui žmonės. Amerikoje rinkimuose dalyvauja, na, va čia iš esmės pas mus ten Tapinas koks nors, va ta fenomeną, sukūrė Lietuvoj, kas yra Amerikoje. Tie vadinamieji, nu, jis aišku su savo kampanija ten arba prieš Tomaševskį, arba prieš Matijašaitį, bet principas tas pats, kad atsiranda, na, ten buvo, sakykime, Tapinas ir jo Laisvės televizija, o ten atsiranda grupė žmonių, kurie įkūrė vadinamąjį politinį komitetą. Ir tas politinis komitetas, jisai turi teisę, pirmiausia, kas Amerikoje labai svarbu, turi teisę rinkti neribotas lėšas, absoliučiai neribotas. Nėra ten jokių milijardą, ten kiek nori. Antras dalykas, tai yra, na, tai nėra, sakykime, na, šiuo atveju tai nėra Heili rinkimų kampanijos dalis. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tų rinkimų komitetų, kuris labai rimtai dirbo, na, vėlgi, ten pagal pinigus jie negalėjo ten lyginti su tais milijardiniais, ta prasme, kur yra ten, nu, ne milijardai, bet tikrai ten 100 milijonų ten gali būti iki galo. Bet jisai vis tiek, ta prasme, buvo, na, labai svarbus tas rinkimų komitetas, kurį pirmiausia sukūrė demokratai, ne respublikonai, už Heili. Ta prasme, jie sukūrė ir jie taikėsi, pirmiausia, pavyzdžiui, pirmas jų darbas buvo pabandyti, jie pradėjo darbą praėjusiu metu rugpjūtį gal. Nu, žodžiu, praėjusiu metu vasarą, gal rugsėjį. Na ir iki to spalio paimt, suagituoti demokratų rinkėjus, nes ten labai juokinga situacija Amerikoje susidarė ten dėl jų vidinių ten biurokratinių demokratų dalykų, Bidenas net nebuvo, nes vakar vyko ir demokratų pirminiai rinkimai, tik tai nieks jos dėka reikia apie dėmesio. Tai tenais Bideno pavardės net nebuvo, bet jis visi laimėjo, nes atėjo visi ir įrašė. Tai ten tokia labai juokinga situacija buvo dėl jų dalykų, tai iš karto, kadangi tokia situacija, jie taikėsi į tuos demokratų rinkėjus, kurie nuatseit sąmoningi ir nori leisti Trumpui. Ir iš tikro ten suagitavo 3,5 tūkstančio berods tų persiregistravo iš demokratų į nepriklausomus, kad galėtų dalyvauti. Tai va, už Heili, dėl ko aš tą visą pasakoju, už Heili buvo ne tik ten kažkokie respublikonai, ne tik ten, o tokių va rinkimų komitetų, pavyzdžiui, tuos rinkimų komitetus, vienas iš viešai žinomų aukotojų jau tuos nu, artimesnius, ne visai demokratų rinkimų komitetus, yra, nebeatsimenu pavardės, bet žodžiu, vienas iš tų irgi milijardierių, kuris yra tiesioginis šitoj rinkimų kampanijoj, tiesioginis Bideno, na, toks, kaip čia pasakyti, tas aukų rinkėjas, na, finansinis pats rėmėjas, žodžiu, iš esmės. Tai vat, Trumpas laimi šituose vat rinkimuose parodė, kad jis laimi net kai prieš jį susitelkė tikrai ir pakankamai normaliai susitelkė vat, na, visi jo, nu, ne visi, aišku, ta prasme, čia ir yra problema, kad galėjo, aišku, susitelkti daugiau ir tada galbūt nebūtų tokio rezultato, bet vis tiek vat Trumpas laimi. O Trau laimi todėl, kad Trumpas Respublikonų partiją pavertė savo sektą. Ir aš tikrai nebijau to žodžio, tai yra sekta, jiems nesvarbu nieko. Kokios gali būti priežastis? Mums pažįstami, kai kurie žmonės sakytų, kad dėl visko kalti leftistai, kurie įjarzino visuomenę, ir jie kažkuria apimtim būtų teisūs.
Tai iš esmės tai aišku, kad viena iš priežasčių yra ta, nes na, nu, vėlgi aš pats apie tai ir man ros net praeitoj laidoj aš nekėjom apie tai, kas ten vyksta kokiuose universitetuose Amerikos. No, taip. Tas vaukizmas visas. Tai, na, iš esmės, tai, bet čia yra viena priežasčių. Kitos priežastys, na, pavyzdžiui, vėlgi, ta prasme, pasižiūrėjus į tas, čia labai, labai yra įdomu nagrinėtis apklausas ne tik tai už ką balsuoja, bet ten, kur yra daugybė pjūvių ten. Tai tada, pavyzdžiui, aiškiai matosi, kad, na, tarp pačių respublikonų Trumpo šalininkai, kurie, sakau, na, net New Hampshire sudaro 3 iš 4, yra be aukšto išsilavinimo, tai yra respublikonai tapo na, neišsilavinusių na, darbininkų partiją. Čia vienas dar toks dalykas. Aš tyliu kaip pelė pušlovė, nes aš pats neturiu aukšto. Aš iki šiol akademinės atostogos į teisės fakultetą. Ne, čia matai, čia prasme, aš tai nesureikšminu to, kad ir tikrai neskirto žmonės, bet na, tas yra rodiklis, kad ja. Prasme, nu... Tai be abejo. Toj, nu, socialinis portretas, kai yra taip. Piešiamas, tai visur yra sociologijoje, tai prasme, ten išsilavinės, tai yra, nu, turintis aukštą išsilavinimą, ten visokie pajamos didelės, didesnės negu vidutinės. Na, ar buvo bar žmogus, jokam. Tai daug tokių dalykų ir vat respublikonai yra tapę ir čia yra didžiulė problema, nes esmė yra, kad nu, va dabar vat mes kalbam pavyzdžiui apie Ukrainą. Tai realiai, jeigu mes kalbam apie šiandieninę situaciją, tai aš nematau kaip galėtų, kad galų gale vis tiek nesusitartų. Na, aš manau, kad visien ta Ukrainai paramainai bus, apie kurią mes šešnekam, kur yra užstrigus Amerikos ten kongrese. Dėl... Manai bus, ne? Aš manau, kad jinai bus. Jinai, vėlgi, ne dėl to jie ten ginčiasi ir dabartiniam kongrese yra aiški dauguma tiek atstovų rūmose, tiek senate, aiški dauguma, kurie vis tik yra, na, daugiau, mažiau, bet už tos paramos teikimą. Dabar Trumpas yra griežtai prieš. Griežtai. Turbūt griežčiau, nu, nėra Amerikoje prieš bet kokią paramą Ukrainą. Tai dabar įsivaizduokim, jeigu tas procesas, na, jisai užgrobė tą partiją visiškai, tai vat įsivaizduokim, jeigu tas procesas tęsia, aišku, ten yra toks dalykas, kad na, dabar jau kai kurie respublikonai pradėjo, ne, pamatė, koks yra triuškinantis, na, kokia triuškinanti Trumpo persvara ir kad kaip jiems tai atsilieps, nes kartu su prezidento rinkimais kiekvieną kartą ir kongreso rinkimai. Tai kaip jiems atsilieps, nes tie nepriklausomi ir net nuosaikus respublikonai, jie gali net nebalsuoti už tuos Trumpo šalininkus, o tam kongreso rinkimuose, aišku, vis daugiau eina Trumpas ir vat čia dėl, nu, prieš praėjusiuose kongreso rinkimuose, prieš 2 metus, nu, prieš metus dabar iš esmės su trupučiu, ta prasme, nes kas 2 metus ten vyksta. Tai praėjusiuose kongreso rinkimuose praktiškai visi Trumpo remti kandidatai pralaimėjo. Bet jeigu jie kažkaip sugebėtų, na, vat, kadangi Trumpas vis stumė tuo savo, tą vadinai MAGA, ta prasme, tą Make America Great Again, tai jeigu jie sudarytų jau to, na, respublikonų daugumą ten vis kongrese. Tai įsivaizduokim, kokią situaciją turėtų. Ir čia ne tik Ukraina, tai Ukraina yra Ukraina, bet, nu, vat, pavyzdžiui, pagrindiniai, vėlgi, Amerikos rinkėjams, tai aišku, ten 14% yra, kuriems tarp svarbiausių klausimų yra užsienio politika. Tai 14%, tai praktiškai labai nedaug. Bet, na, jeigu iš mūsų pozicijos žiūrint, tai ta čia nėra vien tik tai apie Ukrainą. Trumpas labai aiškiai ten savo net rinkimų kampaniją, kadangi Heili pakankamai daug dėmesio skiria, vat, taip tarptautiniai padėšiai, užsienio politikai, tai jisai ją išvadino globalistė ir sakė, čia yra mūsų priešai. Nes Amerika turi užsidaryti pagal Trumpą ir nedalyvauti jokiuose ten pasaulio reikaluose, žiūrėti tik savęs. O kiek jis nuoširdus, kiek čia poza yra? Kiek čia grojimas dudelė tiems, kurie nori tą gerbėti? Kaip čia pasakyti, jisai mažų mažiausiai, ta prasme, dėl ko aš manau, kad jis yra nuoširdus, todėl, kad jis yra visiškai nuoseklus. Ir lygiai tą pačią jo poziciją galim rasti, kada jis pirmą kartą
1988 metais buvo, kai jisai, na, vėlgi ten ir tos rusiškus ryšius jo nuo ten skaičiuoja, bet tai vėlgi, čia gali būt, kad, prasme, kalbant apie tos rusiškus ryšius, dėl to ir atkreipė dėmesį į jį rusai, nes ten ryšių yra tikrai ten nebejotinai. Tai vat 88 atrodo metais jisai, jo, man rodos 88, tai taip ir nedalyvavo, bet buvo jau ten pradėję eit kalbos, kad jis dalyvaus prezidento rinkimą. Ir jis ten užsakinėjo straipsnius tuose pagrindiniuose laikraščiuose, neatsimenu, New York Times turbūt net, kadangi iš New Yorko. Tai ir ten labai aiškiai buvo, kad prasme, ta pati pozicija, užsidaryt, nieko čia nereikia, make America great again, tada aišku šūkio nebuvo. Tai aš manyčiau, kad tai yra visiškai, nu, sakau, arba nuo širdų, arba tiesiog ta politinė programa, arba ta politiniai įsitikinimai, jeigu nėra nuo širdus, jie yra tiek jaugia į kraują, kad jie pasidarė jo. O ką tada sakyti apie Boriso Johnsoną, kuris, jeigu tikėsim, tuo, ką mes išgirdom, labai parėmė jį čia visai neseniai? Tai apie Borisą Johnsoną, tiesą sakant, vėlgi, ir čia aš dėl to aš ir sakau, kad pasaulis rytas į, na, vakarų pasaulis. Kai aš sakau pasaulis, tai čia vakarų pasaulis rytas į pražutį. Tai aš skirtingai nuo, na, turbūt daugelio Lietuvoj, kurie jį vertina tik tai pagal paramą Ukrainai, aš Borisą Johnsoną visados vertinau kaip, na, vieną iš didesnių blogių. Nes jisai, vėlgi, ten galima šneikėti ilgai apie jo rusiškus ryšius, kuris ir sugebėjo, na, jisai yra tas žmogus, kuris rusų oligarcho KGB, tiesiogiai iš KGB susikrovusio kapitalo oligarcho sūnų padarė lordu. Tai, na, nu, ką dar galima apie tokį žmogų pasakyti, bet aš net ne apie... Ir jie dar persirėjo po to. Ne, viskas ten gerai. Viskas ten gerai, ten draugai jie iki šiol. Tai šita, bet, nu, sakau, čia rusiškus ryšius dar palikim į šoną, bet, nu, jeigu žiūrėt į Johnsoną kaip politiką, nu, tai aš sakyčiau, nu, tai yra blogis, tai yra nuolatinis melas, nuolatinis, na, sau taikymas taisyklių kitokių, negu pats deklaruoji. Nu, toks, nu, visiškas, sakau, man tai jis yra blogis, tai man, kad jisai ten paremė Trumpą, tai, nu, ką, nu, nieko man čia nuostabos nėra. Nu, vakarų pasaulis, kokį mes žinom, rytas į žemyn, tai gal grįžkime į Lietuvą ir mes čia turim savo dalykų linksmų Nausėdą. Jo, iš tiesų, ko gero, vėlgi, aš asmeniškai, tai turbūt nuo to reikia pradėti, aš asmeniškai... Tu kalbi kaip žmogus, kuris tikrai nebalsuos už Nausėdą, bet balsuos už Igną Vėgelę, aš matau iš tavo akių. Jeigu tokia tragedija nutiktų, kad tektų rinktis, nes aš ko gero nebalsuot negaliu, tai aš ko gero būčiau priverstas, nu, balsuoti už Nausėdą. Aš dar labai kažkaip tikiuosi, vėlgi naiviai, čia vėlgi kaip ir su ta... Dėl Nikki Haley, tai buvo, tai buvo būtent, aš tą pabrėžiu, ne prognozė ir net ne viltis, nes viltis irgi turi būti kažko pagrįsta, o svajonė, nu, žydroji svajonė, žinai, svajot neuždrausta. Tai aš dar kažkaip viliuosi, kad nu, čia jau nebe svajonė, o viliuosi, kad mūsų rinkimuose gal nebus tokia situacijos, kad reikės rinktis tarp Vėgėlės ir Nausėdos, bet jeigu kalbėti apie mūsų bendrą situaciją, tai vėlgi aš tikrai niekados neslėpiau labai kritiško požiūrio į Nausėdą dėl daugelio dalykų. Nu, nes aš viešai komentuoju tik tai užsienio politiką ir saugumo politiką, tai iš esmės galima sakyti taip, dėl užsienio ir saugumo politikos. Nes visų kitų dalykų aš tiesiog viešai nekomentuoju. Bet to, kas dabar yra, aš niekados nesakiau ir tikrai nieko panašaus nebuvo. Mes dabar turim prezidentą, kuris jau kenkia Lietuvai. Ir tai yra akivaizdžiausia. Tai yra tas, kas įvyko, na, kai kams atrodytų, na,
vėlgi, gal tam kas nors įsivaizduoja, kad išpūstas skandalas ar dar kažką daug čia Lietuvoje išnekėjo apie tą atvejį, kurį aš pats daug komentavau. Tai yra būtent apie, kai nepakvietė Landsbergio į susitikimą su Zelenskiu. Tai pirmiausia, tai yra, na, vėlgi, jis čia bandė kažkoks ten, sakau, vėlgi, tas pats melas viešas, nes jis bandė aiškinti, kad čia jis ir nereikėjo, čia mes kažkokius karinius klausimus aptarnėjom. Čia kiek elementarus kerštas yra, čia žemiausias lygis. Yra diplomatinis protokolas, kaip aš mėgstu sakyti, pirma klasė, trečias trimestras. Tai jeigu nausėda pirmos klasės, trečio trimestro kurso diplomatijos ir diplomatinio protokolo nėra girdėjęs, tai jis turi patarėjus, kurie jam tikrai būtų pasakę. Bet čia yra, na, politinis prezidento ir ne jokių nepatarėjų, nes kai kas sako, čia patarėjai kalti. Ne, tai yra politinis prezidento sprendimas. Ir tai yra diplomatinis protokolas. Bet esmė yra ne ta. Tai yra, esmė yra, kad mes turim valstybės vadovą, kuris asmeninės ambicijas jau dabar viešai nekreipdamas dėmesio į nieką iškelia aukščiau valstybės interesų. Nu čia yra, tu gali kiek nori ten net ir viešoje erdvėje, sakykime, pavyzdžiui, kai jie ten viens su kitu, su Landsbergiu, aš turiu mintį, kalas, jeigu galima taip sakyti, viešoje erdvėje, ja. čia yra... Aš net kartais sakyčiau, kad mes dažnai sureikšminam tuos dalykus, politinį tą tokį, na, politinę kovą, žodžių kovą, retorinę kovą, nes tai vyksta visam pasaulyje. Nėra čia kažkokia Lietuvos, nežinau, išimtis ar dar kažką, bet kai jau vėlgi, nesakau, kad čia yra kažkoks unikalus atvejis, bet kai prezidentas savo, ar ten kitose šalyse premjeras, savo asmeninės ambicijas iškelia aukščiau valstybės interesų, va čia jau yra, na, čia yra peržengtos kai kurios jau, na, aš sakyčiau, paskutinės ribos. Nes vėlgi tas, kas prieš tai, va, pavyzdžiui, ir vyksta, ne tai, kad vyko, tai vyksta su tuo ambasadorių neskirimu, su neturėt ambasadoriaus Lenkijoje, kai ten pasikeitė valdžia ir mums reikia kurt, nes vėlgi, na, kas galbūt irgi ne iki galo supranta tą diplomatinį procesą, mums reikia kurt naujus kanalus, naujus ryšius, daugybė yra darbo, tiesioginė darbo ir darbo, kurio laikinai ten tas pavaduojantis, laikinai einantis ambasadoriaus pareigas, ne ambasadoriaus, bet na, to įgaliotasis atstovas, tas kuris atstovybės vadovo pareigas einantis, jis negali atlikti. Čia yra iš tiesų labai labai svarbus dalykai, vėlgi nėra kažkas neįprasta diplomatinėje praktikoje, kad ilgai nebūtų ambasadorių, pavyzdžiui, ten net ir pas mus turbūt į Lietuvą dabar po kelių mėnesių atvažiavo naujoji ambasadorė Amerikoje. Tai čia nėra tas, bet esmė yra ne apie tai, esmė yra, kokia yra situacija. Mes turim savo, na, vieną turbūt pagrindinių strateginių sąjungininkių, kurioj, vėlgi, Nausėda čia bando aiškinti, vėlgi meluodamas, kad čia jisai atsiai turi asmeninį ryšį su prezidentu ir čia jisai viską gali išspręsti. Nu, negali, nes pagal konstituciją Lenkijos toli gražu prezidentas nesprendžia tų klausimų, kuriuos mes turime su Lenkais spręsti. Ir tada susidaro situacija, kai